Antradienį po pietų gausios ugniagesių pajėgos gesino pramonės gatvėje esančiame pastate įsiplieskusį gaisrą ir gelbėjo jame liepsnų ir dūmų įkalintų žmonės. Dega visi būtai. Aukščiau yra žmonių nukirtėjusių, reikia antros grandies. Evakavimui. Nors vaizdas gaisravietėje buvo išties realistinis, laimei tai buvo netikras gaisras, o ugniagesių pratybos. Pagal pratybų scenarijų ugniagesiai bandė atkartoti 2007 metais Vilniuje daugiabutyje kilusi ir žmonių gyvybės nusinešusi gaisrą. Šių pratybų scenarijus buvo imituoti gaisrą daugiabutyje. Kaip už scenarijų su visom iškilusiam problemom ir kliūtim paėmėm tikrą įvykį, tai yra Vilniaus didįjį gaisrą Žirmūnų 2007 metais, kai degė Žirmūnų 93. To gaisro metu buvo 22 beros nukentėję ir 6 žuvusieji. Tai mes stengiamės atkartoti žuvusiųjų skaičių, nukentėjusių skaičių ir plius minus panašų gaisro išplitimą. Na, tokie gaisrai kyla gan retai. Dideli gaisrai gyvenamajam sektoriui, bet kada jie kyla, tai būna labai skaudus. Todėl praktikoje pasisemti įgūdžių tokių retai tenka, todėl stengiamės per pratybas, jei galima pagerinti tokius įgūdžius. Pagal pratybų scenarijų gaisras kilo daugiabučio namo 6 aukšte. Gavę iškvietimą atvyko visos Alytaus priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pajėgos medikai. Tai yra 4 autosisternos ir 1 autokopiečios. Scenarijus buvo toks, kad 6 aukšte padegta laiptinė. Išplito degimas per visą koridorių, išplito į gretimus butus. Žmonės pradėjo šauktis pagalbos per 6 aukšto langus, per 7 aukšto langus. Vienas neiškentęs karščio žmogus iššoko per langą, bet ugniagesiai tą numatė ir buvo padėję oro pagalvę. Nukentėjęs pataikė ant oro pagalvės, tad visi išgelbėti sėkmingai. Kadangi tai pratybos ir scenarijų ne su visom kliūtim, bet dalį žinojo ugniagesiai iš anksto, tai pavyko išgelbėti visus. Kiek žmonių buvo gaisre atsidūrę? Iš viso su statistais buvo 25 žmonės. Per ugniagesių pratybas iš daugiaukščio dalis žmonių buvo evakuoti. Kitus teko gelbėti pasitelkus autokopiečias. Tiesa, prieš tai ugniagesiai sugaišo laiko, mat reikėjo nutempti automobilį, kad būtų įmanoma ugniagesių technikai privažiuoti prie pat namo. Pasak Alytaus priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pirmosios komandos vyriausiojo specialisto Modesto Kazlausko, realiame gaisre tai gali būti lemiamos minutės gelbėjant gyvybės. Prie daugiabučių patekti dažniausiai būna sudėtinga dėl automobilių užstatymo. Tai yra vis dar neišsprendžiama problema, nes ir šių pratybų buvo viena iš sąlygų, tai nutempti automobilį, kuris trukdė privažiuoti autokopiečioms. Tai šią problemą išsprendėm, bet tai užima laiką, o per tą laiką žmonės kitą pradeda šokinėti per langus. Kas paprastai sudėtingiausia būna tokių ar panašių atvejų metu, kuomet kyla gaisras daugiabutyje? Didelis žmonių kiekis, ribotas patekimas į patalpas, panika. Pagrindiniai akcentai. Tikrą mažesnio masto gaisrą daugiabutyje Alytuje ugniagesiams jau yra tekę gesinti. Laimei, tuomet visi žmonės buvo išgelbėti. Panašu, žinoma, buvo tik netokio masto. Irgi žmonės šaukėsi pagalbos 5 aukštai per langus, buvo net vaikus susodinę ant palangės, tai atsimenu vieną vaiką irgi autokopiečių pagalbą iškėlė per langą, o kitus išvedė per laiptinę ugniagesį. Kad imituoto gaisro aplinka ir situacijos būtų kuo tikroviškesnės, ugniagesiai pasitelkė būrį aktorių. Labai didelis ačiū Alytaus miesto teatro aktoriams, kurie sutiko sudalyvauti. Tikrai labai puikiai vaidino nukentėjusius statistus, kėlė paniką, šaukėsi pagalbos. Bet jie uždūmintose patalpose pavojingais dūmais nebuvo, jie buvo tiesiog laiptiniai, tai ugniagesiai juos išvedė. Kiek paprastai užtrunka pasiruošimas pratyboms? Šiom pratybom ruošiausi apie mėnesį laiko, su visais planavimais, derinimais, leidimais ir visais kitais reikalais. Nei vienam žmogui nebus atlyginta už tai, visi dalyvavo savanoriškai, neatlygintinai, tai yra, buvo ir iš Raudonojo kryžiaus žmonės vaidino statistus. Kaip matot, jų patelktas yra nukentėjusysis, kurį vis dar gaivinam ir mokomės gaivinti. Miesto teatro aktoriai dalyvavo iš vienos gamyklos savanorės, dalyvavo tarp kitko, jis jau antrą kartą vaidina nukentėjus į besąmonės ir labai puikiai jam tai sekas, todėl sutiko dalyvauti ir antrosi tokiose pratybos. Tiesa, įvyko ir ugniagesių pratybų scenarijoje nenumatytų momentų.
Dabar pabaigoje pratybų dar nesiaiškinau iki galo, kas buvo skambutis į bendrąjį pagalbos centrą, kad ant šito pastato stogo yra žmogus ir jis nežino, ką daryti. Tai dabar nusiųsta pora ugnegesių ant stogo pasižiūrėti, ar čia melagingas buvo pranešimas, ar kažkas nusprendė pajuokauti. Mokomosiose pratybose dalyvavo apie 20 Alytaus priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ugnegesių.